Trečiadienio lapkričio 9 dienos laidoje. Kėdainių mieste ir rajone įrengtų pėsčiųjų perėjų kryptinio apšvietimo darbai kainavo apie 30 tūkstančių eurų. Valstybinė mokesčių inspekcija informuoja, jog žemės savininkai turėtų paskubėti sumokėti žemės mokestį. Kėdainių kultūros centre startavo mėgėjiškų filmų festivalis. Daugiakultūrėme centre pristatyta spalvinga ir ekspresyvi Virginijaus Sutkaus tapybos darbų paroda Tolima artima. Kėdainių miesto ir rajono pėsčiųjų perėjų kryptinio apšvietimo įrengimo darbai kainavo beveik 30 tūkstančių eurų. Tačiau dabar kėdainiečiai gali daug saugiau jaustis, kirsdami gatves tamsiuoju paros laikotarpiu. O taip pat vairuotojams daug geriau pastebėti pėsčiuosius, esant sudėtingam matomumui, lyjant ar sningant. Kėdainių rajono savivaldybės meras Saulius Grinkevičius pažymėjo, kad visi darbai atlikti kokybiškai. O pirmiausia buvo sustiprintas apšvietimas tose vietose, kuriuose vaikai ir jaunimas tamsiais rytais skuba į mokyklas. Tęsiam savo darbus pradėtus praeitais metais. Jau buvo pirmos pėsčiųjų perėjos apšviestos kryptiniais prožektoriais, kurie leidžia vairuotojams geriau matyti pėsčiuosius, kurie eina pėsčiųjų perėjom. Šiemet dar papildomai 8 tokios perėjos buvo apšviestos, kaip tik vat prie vienos mes ir stojom, tai yra Basanavičiaus gatvės ir Budrio gatvės sankryža. Viso, kaip sakiau, įrengtos 8-6 Kėdainių mieste, viena Labūnavoje ir viena Akademijos miestelį. Taigi aš galvoju, kad kėdainiečiai tikrai patenkinti tom perėjom, ypač, man atrodo, turėtų saugiau jaustis mūsų jaunimas, moksleiviai, kada rytais skuba į mokyklą arba vakare grįžta vėliau iš mokyklos į namus. Tos perėjos, kurios apšviesos, jos tikrai daug labiau duoda galimybę vairuotojams pamatyti pėsti ir tikiuosi, kad mažiau tikimybės yra, kad atsitiks nedaug die kažkokia tai nelaimė. Taigi tokios perėjos šiemet įrengtos Dariaus Girėno gatvėje, čia už Vieduko, toliau Tilto gatvėje prie Šėtos gatvės sankryžos, toliau Kanapinsko gatvėje, toliau Basanavičiaus gatvėje už Statoilo pėsčiųjų, kur yra perėję, kaip minėjau, Labūnavoje ir Akademijoje. Neskaičiuojam čia mes pinigų, nes tikrai yra svarbiausia mūsų žmonių sveikata ir gyvybė. Kada mes rinkom tas papildomai 6 perėjas, tai taip lygtai tos pagrindinės, kur didžiausias ypač moksleivių srautas, nes mes tikrai rinkom tas perėjas pirmiausia, kur daugiausiai mūsų mokinukų vaikščioja. Tai nes jie rytais, kada tamsu ir vakarais dažniausiai grįžinėja į namus, tai pirmiausia tą ir žiūrėjom. Tai vat Gegučių gatvėje kaip tik rinkom. Reiškia, irgi ten dar yra 2 perėjos, kurios buvo neapšviestos, tai vieną pasirinkom prie Pavasario, man atrodo, gatvės, nes ten kaip tik pažiūrėjom, atlikom tokį tyrimą, kad ten ypač rytais moksleivių daugiausiai eina į ryto progimnaziją, dėl to ten apšviesta, dar toliau yra viena perėja neapšviesta, bet lygtai pagal intensyvumą nėra tokia jinai intensyvi, taigi kol kas neapšvietinėjom. Praeis šitas tamsusis laikotarpį šių metų, kitų metų, vėl mes tada panalizuosim, pasižiūrėsim ir jeigu matysim, kad poreikis yra, toliau tęsim tos darbus. Kauno apskrities valstybinė mokesčių inspekcija informuoja, kad nors žemės mokesčio deklaracijas mokėtojams valstybinė mokesčių inspekcija turi pateikti iki lapkričio 2 dienos, žemės savininkai Valstybinės mokesčių inspekcijos elektroninio deklaravimo sistemoje, taip pat mano Valstybinė mokesčių inspekcija sistemoje, jau gali susipažinti su deklaracijų duomenimis. Mokėtojams, kurie nėra elektroninės deklaravimo sistemos vartotojai, popierinės deklaracijos siunčiamos paštu. Žemės mokesčio informaciją patogu peržvelgti ir naudojantis e-VMI programėle. Žemės mokestį jos savininkai šiemet turi sumokėti iki lapkričio 15 dienos. Šių metų žemės mokestis tiek fiziniams, tiek juridiniams asmenims kinta, o tam įtakos, kaip ir ankstesniais metais, turi nuo 2013 metų taikomos naujos žemės mokesčio įstatymo nuostatos. Žemės mokesčio dydis priklauso ir nuo savivaldybių tarybų patvirtintų žemės mokesčio tarifų ir lengvatų. Šių metų savivaldybių tarybų patvirtintų žemės mokesčio tarifus galima sužinoti Valstybinės mokesčio inspekcijos interneto svetainėje. Atkreipime dėmesį, kad žemės mokesčio mokėtojui pateikiamoje deklaracijoje nurodytas mokesčių specialistas ir jo kontaktai.
Mokesčių inspekcijos atstovas mokėtojai pageidaujant galės patarti, kaip sumokėti žemės mokestį, naudojantis valstybinės mokesčių inspekcijos elektroninėmis paslaugomis. Žemės mokestį galima sumokėti ne tik bankuose, bet ir pašto skyriuose, Perlo terminaluose, Maxima kasose, spaudos kioskuose, kitose mokėjimus priimančiose įstaigose. Mokesčių inspekcija ragina žemės mokesčių mokėtojus laiku sumokėti mokestį, nes priešingų atveju automatiškai skaičiuojami delspinigiai. Šiuo metu 0,03 % už kiekvieną pradelstą dieną. Sužinoti, kokio dydžio žemės mokestį reikia mokėti už turimą žemę bei kitą rūpimą informaciją galima paskambinus Valstybinės mokesčių inspekcijos informacijos centro trumpuoju telefonu 1882. Savarankiškai rasti Valstybinės mokesčių inspekcijos interneto svetainėje. Konsultacijas žemės mokesčio klausimais teikia ir specialistai, kurių kontaktai nurodyti žemės mokesčio deklaracijoje. Kėdainių kultūros centre startavo mėgėjiškų filmų festivalis. Jame kino studijos mėgėjas kurti filmai, kūrėjų iš Kauno naujausių istorinių filmų anonsai bei jaunųjų menininkų darbai. Kėdainių kultūros centre Rusija įsikūrusi mūsų Kėdainių kino studija mėgėjas jau nuo 1962 metų ir šiemet gyvuoja 55 metus, kada įrašyta į UNESCO pasaulio programą kino studijos tam tikro laikotarpio filmai. Tai aš galvoju, kad skleisti po rajoną, pristatyti jauniems žmonėms, kad ir vyresniems žmonėms, tai tiesiog yra pareiga. Visose rajono vietose matys skirtingas programas. Tarkim, Akademijos kultūros centre bus vienokia programa. Jaunimui truputėlį kitokie filmai, nes jos vainiuose publika bus pagrindė jaunimas, nes aš tiesiog noriu, kad jauni žmonės sužinotų apie mėgėją, sužinotų, ką jie darė. Pagaliau tai yra kaip garsinamų Kėdainių vardą pasaulyje, ar ne? Dar pristatysime svečių iš Kauno filmų anonsą, nes artėja Lietuvos šimtmetis. Filmai yra apie partizanus. Dirbame su Kauno moksleivių techninio centro filmų studija Kadras. Jos vadovas Jonas Kuzminas mielai dalyjasi naujais jaunųjų kūrėjų darbais. Tai aš manau, kad šiandien prie šitos rimtos mėgėjo kolekcijos, prie svečių iš Kauno, aš manau, kad šiandien šitas filmas turėtų tikti kaip lygus su lygiais. Kėdainių krašto gyventojai galės dar kartą pasižiūrėti filmus įrašytus į UNESCO programos pasaulio atmintis Lietuvos nacionalinį registrą. Šios filmus sukūrė per 55 metus kino studijos mėgėjas vyrai. Visą laiką mes padarydavom ir tikrai santykiškai neblogus filmus. Atidžiai juos montuodavom, atidžiai galvodavom scenarijus. Kadangi tokie laikai buvo, reikėjo atitinkamai, kaip dabar kartais mėgsta sakyti, kolaboravom. Kolaboravom, kaip tas sakė, su protu. Todėl, kad jeigu niekas nebūtų nieko daręs, tai nieko ir nebūtų įvykę. Tai mes galėjom kaip pilienai visi susideginti ir spakainą. Ir Lietuva šiandien gyvoja pilienuose. To nebuvo, reiškia, teko dirbti. Bet tuo pačiu gyvenimas ėjo. Ir kaip jį nepavaizduoti? Ir paskiri žmonės, atskiri žmonės, ir aukštos kvalifikacijos žmonės papuolė į kadrus. Ir masė žmonių, kurie stebėjo, išsižiojo su dideliu džiaugsmu, čiut neplojo, kaip vyko gegužės demonstracija, pavyzdžiui. Matė masė plakatų, viskas raudona. O mes šį kartą irgi norim parodyti, o kaip vis, vienu žodžiu, kokie mes buvom laimingi tada. Šalia to be abejo visą laiką reikėjo galvoti. Kaip bebūtų, mūsų filmai visur turi kažkokią tai potekstę. Kažkas tai, kas netiesiogiu būdu pasakoma. Festivaliai taip pat bus pristatyti Aleksandro Vitkaus iš Kauno istoriniai filmai. Kuriam apie partizanus, apie istoriją praeities dešimtmetį pokario. Ir yra ciklas filmų Karas po karo. Tai yra analogo neturintis įvykis pasaulyje, kur 10 metų kovojo. Lygiai tiek pat žuvo partizanų 20 virš tūkstančių ir istorija nutyli, kad tiek pat žuvo ir
sovietų karių, kurie buvo aprūpinti finansiškai, techniškai. Trys divizijos buvo, dvi iš Ukrainos, viena iš Baltarusijos padėjo. Patys stipriausi saugumo organai ir atsiųsti 10 metų kovoje mūsų partizanai. Tai yra filmai, vienas apie Antaną Lukšą iš Lukšų giminės ir kitas apie išdaviką profesorių Juozą Markulį Erelį. Praėjusiais metais mes sukūrėm 7 filmus apie partizanus. Mes kūrėm partizanų apie gyvus partizanus, gyvi liudininkai, kurie pasakoja, kaip jie kovojo, kaip tapo partizanas, kaip kovojo, kaip jie suėmė gyvų partizanų. Jau iš tų, kurių mes kūrėm filmų pernai, jau 2 nėra. O filmas liko, jų prisiminimai, nes mes partizanus, kiekvieno partizano klausėme, ką jis darė, jis būdamas, ką padarė tokio, tai va, kaip kovojo, su ko kovojo, kur kovojo, tai va, jis pasako, kaip gyveno, nu, kaip tai leido laisvalaikį ir taip toliau, nes tas lieka. Dabar apie tremtį kiti, mes tremtį nelėčiam iki tremties, kiti kūrė apie tremtį, nes tie filmai istorija, Lietuvos istorija. Susitikimas su Kėdainių studijos mėgėjais kūrėjais ir su skaitmenintų filmų peržiūra vyks ne tik Kėdainių kultūros centre, bet ir Akademijoje, Labūnavoje, Josvainiuose, Krakėse. Daugiakultūrėme centre pristatyta spalvinga ir ekspresyvi, gamtos tikrovė ir būties paslaptis savyje sujungianti Virginijaus Sutkaus aliejinės tapybos ir akvarelės darbų paroda Tolima artima. Šio menininko išskirtinumas – emocionaliai ir įtaigiai naudojant įvairiausias spalvų gamas išreikšti savo mintis paveiksluose. Pasirinkdamas kokį nors gamtovaizdžios fragmentą, dailininkas tarsi nutrina ribą tarp tikrovės ir mistinio pasaulio. Tai lieka subtiliai išgyventi spalvų, nuotaikų ir fantazijos dermę. Nuo pat vaikystės šiaip piešiau, kiek atsimenu. Stebėdavau, kaip mano mama mezga, neria, siuvinėja. Gal iš to daug čia gali visokių šaknų atrasti. Linkstu prie abstrakcijos, nors šiaip kiekvienas paveikslas turi paprastai kažkokį konkretų motyvą. Bet einu link abstrakcijos, man nėra įdomu atkartoti tą tokį fotografišką ir realistišką motyvą. Norisi tiesiog improvizuoti, kurti tą dvasinę būseną, kurią patiri būtent tuo metu toje vietoje. Šie darbai daugumoje nematyti Kėdainiuose, tai apima daugmaž 10-8 metų laikotarpį, žodžiu, paskutiniai darbai. Čia daugumoje yra aliejus ir drobė ir keletas akvarelių. Dirbu ir aliejinė technika, ir akvarelė. Va, o šiaip tiesiog turi stebėti viską, kas vyksta aplinkui. Ir santykiai tarp žmonių ir gamtos nuotaikos. Viskas, tačiau na, ne viskas nugula į tas drobės. Matai viską, ir kas gera aplinkui, ir kas nepatinka, bet, žinau, man kažkaip tai norisi surasti gal gražesnį, tiesiog pakilėti akis į viršų, pasižiūrėti į šviesiąją pusę, suprantat? Apskritai, tiesiog neišeina kurti, kai esi prastai nusiteikęs. Ar tie darbai metų eigoje keičiasi, kada jau tai pradėjot rimtai tapyti ir vaiki dabar? Keičiasi. Keičiasi, nes tiesiog gali išmokti gražiai dirbti vieną manierą. Ar ne? Ir lyg tai ir patogu turėtų būti dailininkui. Nesuki galvos, kažką išmokai ir tiesiog dirbi, bet tai būtų ties gal kaip tiražavimas darbų. Norisi pačiam kažko tai naujo. Norisi į tą patį objektą pasižiūrėti vis kitaip. Ir galų galiai ieškodamas ir atrandi kažką tai naujo. Gal aš anksčiau mėgdavau detales. Į detales atkreipdavau dėmesį. O dabar daugiau pasilgstu, gal apskritai gyvendamas Druskininkuose labai gražioje vietoje, tarp pušynų, tarp miškų, bet pasilgstu erdvių.
Tai va ir čia galima net keletas paveikslų yra taip ir pavadintos pilkosios erdvės, tolumos. Va, tas kažkaip labai traukia. Sunku pasakyti, kodėl. Gal todėl, kad gimiau, augau tokiame lygumų krašte ir tos erdvės man vis atsiverdavo prieš akis. Tai vis sugrįžtų prie tų motyvų, prie erdvių, prie spalvinių derinių. Nori visus metus nemokamai naudotis internetu ar televizija? Misija įmanoma. Pasinaudok prenumeratos akciją, gauk nuolaidą ir laimėk didįjį prizą. Net metus nemokamų Baltikum paslaugų. Baltikum. Laimėtojai renkami kas mėnesį. Vyks susitikimai su Kėdainių kino studijos mėgėjais, įkūrėjais ir su skaitmenintų filmų peržiūra. Lapkričio 10 dieną Akademijos kultūros centre, 15 Labūnavos bendruomenės centre, lapkričio 16 Josvainių kultūros centre ir lapkričio 18 Krakių kultūros centre. Lapkričio 11 dieną Kėdainių kultūros centre 18 val. Koncertas Radži ir Agnės nauja muzikinė programa. Bilieto kaina 6 eurai, perkant iš anksto 2 ir daugiau po 5 eurus. Lapkričio 13 dieną Kėdainių kultūros centre 14 val. Meditacija pagal Sahadžo jogą. Lapkričio 15 dieną Labūnavos bendruomenės centre mėgėjiškų filmų festivalis. 19 val. Susitikimas su Kėdainių kino studijos mėgėjais įkūrėjais su skaitmenintų filmų peržiūra. Lapkričio 27 dieną 16 val. Kėdainių kultūros centre liaudiškos muzikos vakaras su kapelomis Vilainiai Kėdainių kultūros centras Mingė iš Klaipėdos, vakaravės ir dainuos operos solistas Liudas Mikalauskas. Bilietus galima įsigyti Kėdainių kultūros centro kasose. Lapkričio 29-ąją 18 val. Kėdainių kultūros centre Kėdainių miesto seniūnijos bendruomenių advento vakaras. Švento Andriejaus dienos išvakarėse Kėdainių kultūros centre vyks Kėdainių miesto seniūnijos bendruomenių advento vakaras. Į saulės laukimo virsminį vakarą kviečiame ateiti kartu su vaikais. Kėdainių kultūros centre, tarsi jaukioje gryčioje, kartu su Kėdainių kultūros centro folkloro ansambliais Kleketukai ir Jorėje, visi kartu dainuosime advento dainas, žaisime, prisiminsime papročius. Vyks kalėdinių dekoracijų ir žaisliukų mugė. Numatomos kulinarinio paveldo advento valgio varžytuvės, todėl vakaro dalyvius prašome pasidalinti vienu seniausiai jūsų namuose gaminamo adventinio patiekalo receptu. Lapkričio 29-osios vakarą jaukiai ir bendruomeniškai praleiskime Kėdainių kultūros centre. Gruodžio 26 dieną 13 val. Kėdainių rotušėje poezijos ir muzikos garsų spektaklis dar 5 minutės nakties. Kviečiame pasinerti į muzikos garsų harmoniją, kurią atlieka aktorius, autorinių dainų atlikėjas bardas Giedrius Arbačiauskas ir violončelininkė Agnė Arbačiauskinė. Bilieto kaina 7,5 euro. Tai gali būti puiki dovana jūsų artimiesiems draugams bendradarbiams.